kas lemiamoje kovoje užėmė garbingąją prizinę trečiąją vietą. Ir paskelbti trečiosios vietos laimėtojus mes kviečiame geležinį Gediminą Zujų! Aš drebančiam rankom vynioju šitą nelauktą ir netikėtą ir nežinotą užrašą. Taigi, pirmasis mikrofonas, pats pirmas mikrofonas, kuris bus įteiktas šiame finale, tai yra Evelina Sašenko ir Mundus. Prašom į sceną, Evelina ir Mundus, atsiimti apdovanojimą, jūs jau norite. Dėkojame jiems. Ir? Ponios ir ponai, teikiami bronziniai mikrofonai, nusakstyti brangakmeniai. Su smaragdu jie yra, tai bronziniai mikrofonai žaliai tviskantis gudriai ir žaliame dėkle. Mundus ir Evelina Sašenko, dėkojame jiems, puikiai. Mundus ir Evelina Sašenko, trečioje žvaigždžių duetų vietoje, lemiamame sezone, ir dabar aš kviečiu tuos bronzinius mikrofonus kol kas padėti atsargiai ir pasaugoti juos. Štai Evelina Sašenko patikėjo savo bronzinį mikrofoną jai, ir kaip ir dera trečiosios vietos laimėtojams, mes jūs kviečiame į scenos vidurį ir laukiame. O prieš tai aš jums noriu pasakyti, kad jūs, kiek mes žinom, paskutiniam minutėm išplėšėt pergalę, nes Giedrius Rimija visą laiką pirmavo prieš jūs, tai sveikiname dvigubai. Ir užuojauta Giedriui Rimijai, be abejo. Reikėjo to nesakyti, nes Mija dabar nebegražins to bronzinio mikrofono. Jums dainuoja visai Lietuvai trečiosios vietos laimėtojai Evelina Sašenko ir Mundus. Yeah.
Evelina Sosenko ir Mundis, trečios vietos laimėtojai. Ačiū Jums, stokit ten dešiniau. O dabar, gerbimieji LNK televizijos žiūrovai, gerbimieji čia susirinkę draugai, gerbimieji duetai, mėla komisija, mums yra didžiulė garbė pranešti, kad štai ir išmušė pati dramatiškiausia geriausio muzikinio projekto Lietuvoje minutė. Dabar mes sužinosim, kas žvaigždžių duetuose šį sezoną užėmė pirmąją vietą. O kas bus pirmieji lemiamoje kovoje, mes kviečiame paskelbti mūsų komisijos pirmininką, profesorių Vytautą Juozapaitį. Ar tai yra mano paskutinis žodis šį vakarą? Gal prieš paskutinis. Prieš paskutinis, dar turėsiu galimybę pokazyti? Ne. Ko gero, ne. Tai tą pačią progą aš noriu pirmiausia padėkoti tradiciškai, kuomet nesulaukėme padėkos komisijos nariams už darbą ir už tą visą įdėtą triusą. Iš ties tai buvo labai sunkus, keli penki mėnesiai, bet aš manau, kad tos vaisius, kuriuos raškome šį vakarą, buvo verti to mūsų išlieto prakaito. Jeigu atrodo, kad ten sėdėti yra labai paprasta, tai tikrai taip nėra. Ir bet kada išsakytas bet koks žodis, jis turi grįžtamą į ryšį. Ir tikrai mes per tą visą projektą įdėjome savo širdį, savo žinojimą, savo profesionalumą ir šiokią tokią kompetenciją. Taigi, tai, ką mes turime šiandien, tai yra mūsų komisijos ir žinoma, kad jūsų, mėly LNK televizijos žiūrovai, verdiktas. Taigi, su drebančia ranka iš laimės. Noriu pranešti visai Lietuvai, kad pats geriausias Lietuvos duetas, žvaigždžių duetas, yra duetas, kuris įdėjo ko gero daugiausiai darbo, daugiausiai triūso, daugiausiai išradingumo, daugiausiai energijos ir kuris turbūt labiausiai norėjo pasiekti tą kalno viršūnę. Aš ko gero neklystu, nes ta nuomonė sutampa su didžiaja mūsų Lietuvos žiūrovų nuomonė. Taigi tai yra Marius Jampolskis ir Irūna. Mikrofonai inkrustuoti rubinais. Didžiausi sveikinimai jiems, taip pat norime pasakyti, kad pirmosios vietos nugalėtojams atitenka ir C&D Style 1000 litų vertės čekis ir galimybę stilingai papuošti savo namus. Pasveikinkime Mario ir Irūną. Jie patys geriausi, jie patys šauniausi ir jie buvo verčiausi auksinio mikrofonu. Na, antrosios vietos nugalėtojus apdovanos profesorius Donatas Katkus, kuris juos norėtų šiltai, maloniai, iškilmingai pakviesti į šią sceną. Pažiūrėkite, kokią intrigą kuria mūsų profesorius. Ne, vis dėlto reiksiu atkalą. Greitai. Ramanauskas greitai ir Vilkončius apdovanojami špižiniais mikrofonais. Ne špižiniais, o šitais įteiksime, jums galėsit maudytis neryje. O! Veltui. Už tūkstantį litų. O, Jėzus, kaip gerai, ačiū. O jūs ateikite. Ponas ir ponai, antrosios vietos nugalėtojai. Prisimušė ir žėmės. Vaikinam. Aš įdėjusi taip pat pora labai gerai pasirodžiusi ir absoliučiai dar tą antros vietos. Tikrai taip. Taip, jeigu mes prisimintume, koks buvo jų kelias pusfinalyje, profesoriau, teikit dar prašau šiuos tauriuosius mikrofonus. Jie yra padaryti iš sidabro ir inkrustuoti sapfyru. Taip, jau Algis yra tikras brangakmenio žinovas. Jeigu prisimenu šios poros pusfinalio kovą, atrodo, kad pusfinalė jiems gal ir sekėsi šiek tiek prašiau, bet štai žvaigždžių duetų didžiajame finale jie iškovojo antrąją vietą. Na, o mums dabar reikia sulaukti nugalėtojų dainos, nugalėtojų triumfo.
kurie čia šioje scenoje sveikina visą Lietuvą, o visa Lietuva sveikina jūs. Nes jūs esat geriausi! Thank you.